kelią gali suprasti atsigręždamas atgal, bet nugyventi turi judėdamas į priekį. Į klausimą būti ar nebūti atsakymas vienas – būti. Būti realistu, reikalauti iš gyvenimo neįmanomo. Svajonės neturi konfliktuoti su realybe. Žodžiai su veiksmais turi eiti iš vien. Dalintis – tai duoti. Psichologinė higiena ir dvasinis tobulėjimas kasdien. Ar verta leisti neapykantą apsigyventi savyje? Juk anksčiau ar vėliau jį virs depresija. Ištark tikrą žodį. Vienintelis, kurie rūpestis siekti tobulumo, besivadovaujant savo paties taisyklėmis. Jokių blizgučių bei įspūdžių imitacijų. Laikas tai moneta, kurios jums niekas niekada negražins. Suprasdamas savo mirtingumą, išmoksti gyventi dabartį, neatidėliodamas. Viskas iš detalių. Tavo identitetas iš detalių. Nuobodus gyvenimas blogiau už mirtį. Nebijok nerti. Saugumas pavojingiau už riziką. Savianalizė – gebėjimas iškesti skausmą pakeliui link tikslo. Tikėjimo stiprybė ir baimės neturėjimas. Baimė stabdo. Kraukis nuo tikrų šaltinių, daryk savo egzistavimą unikaliu. Iliuzija, kaip ir gailestis, pavojinga. Ji atima laiką, augina viltį, o viltis pratęsia skausmą. Priklausomybė atsiranda dėl asmeninio nedadirbimo. Svarbu ne tai, ką iš manęs padarė, o tai, ką aš pats padariau iš to, ką iš manęs padarė.